vėl vadina Piliponį, dar tik keletą žodžių. Bus dažnus, mėlynas. Tikrai bus. Labą dieną, mėlyjeji. Mums kaip rangovui, iš tikrųjų, labai malonu prisidėti prie šio kilnaus tikslo, šio kilnaus projekto įgyvendinimo. Esam socialiai atsakinga įmonė ir todėl mums iš tikrųjų rūpi, kad vaikai mokykloje jaustųsi patogiai, kad čia būtų gera mokytis, kad mokykla būtų graži ir jauki. Todėl tikrai negailėsim nei žvyro, nei dažų. Įmonė Litkon dės visas pastangas, kad patenkintų užsakovo lūkesčius, kad darbai vyktų sklandžiai ir laiku. Taigi, šioj iškilmingoj ceremonijoje čia visi esam susirinkę ir aš labai viliuosiu, kad greitai, neužilgo, čia susirinksim jau prie naujos, gražios mokyklos, renovuotos mokyklos, kuri, kaip direktorius sakė, iš tikrųjų bus vartai į miesto senamiestį. Centrą. Būsiu tai, kai pakviesim į mokyklos atidarymą, pasitiksiu jūsų farširuotą žydišką žuvį. Tai ačiū labai, o dabar kviečiame pasirašyti tekste kapsulį ir įkasti simbolinę kapsulę į šią sieną. Ar čia man yra žiūrėjus negirdęs? Mano pasikeltas, kad tik kalbėtų aukštesnė. Džiaugiamės visus ir čia matydami šią svarbią progą, kadangi prasideda Šolomo Aleichemo ORT gimnazijos rekonstrukcijos darbai. Ir pirmąjį žodį kviečiu tarti Vilniaus merą Artūrą Zuoką. Tai sveiki, visi susirinkę, gerbiama viceministrė, kancleriai, taip pat miesto tarybos nariai, rangovai. Iš tikrųjų, šiandien dar vienas gražus istorinis puslapis Vilniaus miesto istorijoje. Šis apleistas šiuo metu ir tuščias pastatas, buvusi mokykla, tuščia mokykla, po metų su trupučiu taps vėl gražia švietimo ir ugdymo įstaiga, į kurią būtent Šolomo Aleichemo mokykla persikels iš Justiniškių. Ir labai svarbu šis projektas kodėl? Todėl, kad mes džiaugiamės, kad žydų bendruomenė Vilniaus mieste didėja ir norėtume, kad dar didėtų, kad kartu atkurtume istorinį mūsų istorinę praeitį ir gražintume tai, kas kažkada tai buvo dėl sudėtingų aplinkybių prarasta. Ir kad čia taip pat būtų traukos centras, į kurį galėtų atvažiuoti moksleiviai iš viso pasaulio, vasaros stovyklos, mokytis, studijuoti, susipažinti su Vilniaus, Lietuvos istorija ir taip pat savo tautos istorija bei jo šaknimis. Dėkoju be abejonės pirmiausia visiems, kurie dalyvavo šio projekto rengime ir jį palaiko ir taip pat finansuoja, tai pirmiausia be abejo švietimo ministerijai, Vilniaus miesto savivaldybei, aplinkos ministerijai. Ir labai džiugu, kad šį projektą remia ir ORT fondas, kuris skiria 1,3 milijono dolerių šio projekto įgyvendinimui. Taigi visų institucijų bendras indėlis ir lemia tai, kad ši mokykla, tuščia mokykla po pusantrų metų vėl veiks, vaikai klegės, mokysis, gaus žinių, o kita labai svarbu tai, kad darželis, kuriame šiuo metu yra įsikūrusi Šolomo Aleichemo mokykla, po persikėlimo čia, perkėlimo mokymo proceso, bus rekonstruotas ir gražintas atgal ir taps darželiu, kurių taip Vilniaus miesto gyventojams reikia. Taigi tai yra akivaizdus ir geras pavyzdys geresnio turto naudojimo, kurio disponuoja Vilniaus miesto savivaldybė. Ir visiems dėkoju už bendradarbiavimą, tame tarpe ir žydų bendruomenėje ir visiems kitiems, kurie prisidėjo, kad tai taptų realybė. Ir manau, kad šiandien gražus įvykis prieš artėjančias kalėdas. Dėkui. Viceministrė, ponė Svetlana Kauzonė. Labą dieną. Gerbiamas direktoriau, merė, gerbiami svečiai. Labai malonu jūs matyti šiandien susirinkusius į prasmingą renginį ir kartu pasidžiaugti, jog Šolomo Aleichemo gimnazijos statybos projektas, rekonstrukcijos projektas pagaliau realiai bus įgyvendintas. Pastaruoju metu man dažnai tenka dalyvauti statybos pradžios ceremonijose, tai labiau susijęs su mokslinių tyrimų laboratorijų statyba. Šiuo metu mes įgyvendinam 5 mokslinių
slėnio idėja Lietuvoje. Šie slėniai yra kuriami ne tik tai mokslininkams ir verslininkams, bet labiau jie kuriami dabartiniams moksleiviams. Moksleiviams, kurie ateityje garsins Lietuvą savo išradimais, mokslinį veiklą ir inovacijų. Bet tam reikia išsilavinusių žmonių ir, kaip mes žinom, jie neatsiranda iš niekur ir staiga. Tai yra ilgas kompleksinis procesas, kuris prasideda čia, nuo mokyklos. Ir kai mes kalbame apie švietimo sistemos tobulinimą, apie švietimo kokybę, mes turime nepamiršti ir apie tai, kad reikia investicijų. Ir reikia investuoti ne tik tai švietimo priemonės ir mokytojų kvalifikaciją, bet taip pat reikia investuoti į mokyklo infrastruktūrą, į mokyklo įrangą, į mokyklo sveikatinimo infrastruktūros gerinimą, tam, kad mūsų vaikai turėtų tinkamas sąlygas mokytis, sportuoti, kad mokyklos turėtų ne tik tai 19 amžiaus priemonės. Taigi visos investicijos į švietimą, tai yra investicijos į šalies ateitį, į Lietuvos gerovę. Aš norėčiau palinkėti gerbiamam direktoriui, gimnazijos direktoriui, ponui Mišai Jakobui, sveikatos, kantrybės įgyvendinant naują gimnazijos projektą. O gimnazijai noriu palinkėti būti, netgi netapti, o būti. Ryškia lyderė ir pavyzdinė lyderė švietimo sistemoje. Sėkmės jums. Ačiū. Gerbiami ir garbus svečiai, mėly kolegos, pagaliau turėsim savo kiemą, pagaliau turėsim savo sporto salę, tegul ir maža, bet savo. Turėsim savo erdves. Aš nuoširdžiai dėkoju miesto merui, savivaldybei, tarybai, kad buvo priimtas šis labai reikšmingas sprendimas. 25 metus ėjome tuo keliu, kol pagaliau mes skelbėme Vilniaus Šolomo Aleichemo ORT gimnazijos statybų pradžią. Kreipiuosi į generalinį rangovą. Statome mokyklą, ne sandėlį, negalėkite žvyro ir cemento. Kreipiuosi pats į save. Statysime mokyklą su priešdėliu IN. Tai yra inovatyvė, tai yra inovacinė ir mokykla, kuri tikrai bus ir šlovins mūsų Lietuvos Respubliką, mūsų švietimo sistemą ir miestelėnus. Norėčiau visiems padėkoti geros valios žmonėm uždėmesi, už pagarbą šiai dienai, padėkoti savo gimnazijos tarybai, kuri palaikė ir visada buvo kartu, kaip vienas brandulys. Darbo bus nemažai ir aš manau, kad ši gimnazija, leidžiantis tuo keliu nuo Vingio parko, tikrai bus kaip simboliniai miesto centro vaizdas. Dėkoju.